Labas rytas. Va čia išmiegojau. Ten jau pagrindinis keliukas eina link miesto. Tenais conservation departmentas, žodžiu. Gerai vietai miegu. O čia pagrindinis kelias, pro kurį atvažiavau į miestą. Tai toksai va apsodintas krumeliais kampas. Tai atvažiavau vakar iškart po bariuko. Ir kažkaip gerai išmiegojau. Pakojas, kažką užkasiu. Ir judam toliau į šiaurę. Šiandien jau bus lietučio. Turbūt daug saulutės, labai tikėtis nereikės. Čia naisiose pakrantė nebuvo galima stovyklauti. Čia irgi nieko nebuvo galima stovyklauti. Tai gavos, kad va čia prie tilto radau vietą be jokių ženklų. Ką aš žinau. 50-50. Jo. Nu, prie miesto ženklų, žodžiu. Atvykau į Greymouth miestą. Dangus cepelininis visiškai, bet nelyja. Biški krabnoja, bet apstoja. Tai kažkokiu čia lūkesčiu šito miesto neturiu, bet būtų visai fainai surast Holiday Park ir gaut dušą. Tai vieną čia tokį pasižymėjau visai šalia. Tik tais būna, kad jie pakeleiviams nesuteikia dušo, ne, nu, tarpsime, nėra opcija susimokėti už dušą, tai dar negali gal, būt garantuotas, kad gausi jį. Kai važiavau į kitą kapą, ten Farley miestelį, tai susimokėjau $5 ir viskas, gavau dušą, tai labai paprastai. O čia nežinau, tai važiuoju ir bandau žiūrėti, nes būtų gerai visai išsimaudyti ir dėl rūbų įsiskalbimo nežinau. Galiu palaukti ir Wellingtono. Nes turbūt Wellingtone toj pačiai vietoj statysiu palapinę. Tam parkinge, kur šalia ir bariukų yra, ir baseinas netoli, ir laundry, skalbykla netoli. Tai ten viską pasidarysiu, bet dabar tiesiog būtų fainai dušiuką iššauti. Holiday Parkas prie kitų Holiday. Jo, vieni čia atostagauja, kiti čianais atostagauja. Šitos amžinos atostagos. Šitos biški trumpesnės. Jau ta top 1 Holiday Parką, tai nežinau, kokį 3-4 pravažiuoju. Aš čia, kaip suprantu, yra reitingas. Tai pirmoji vietoj. Varom, pasiklausim, kas čia gero. Hi. I want to ask, it's possible just to buy a service of shower? No? Unfortunately, it's only for our private guest, so only for customers. The aquatic center will have showers here. Yeah? Just up the road. Are you on a bike or? By bicycle, yeah. So it's just on the main road. Yeah, taip ir galvojau, dušo nepavyko gaut, tik tais lankytojam, bet nurodė, kur yra kitur dušai, tai nesupratau, ar public, ar kažkokia privatus. Tai čia šalia mes čia dabar, čia dabar užsuksiu. Tai kaip suprantu, čia man siūlė vandens atrakcionų parką. Štai šį. Lemba, čia štingi tą parką eit. Tiek to. Gal kažkur eigoje dar pamatysiu kokį Holiday Parką, staptelisiu užklausti. O, ruošia žiemai. Bet čia turbūt nelabai to sniego iškrenta.
ir palmės pasirodė. Truputį keičiasi kraštovaizdis į šiaurę judant. Staptelsiu kur užkast ir Wi-Fi pasijungt, nes biškį reikia interneto. Pradėsim toliau. Dabar labai lengvas kelias buvo 40 km ir beveik be suklimų. Beveik 40. Tai dabar kol kas easy. Trūksta tik saulės. Ir pakelt temperatūrą. Kokia 20 laipsnių. Nors dabar 11, tai tikrai skūstis negaliu. Minimui pats tas temperatūrėlė. Ką pastebėjau, ne visos kavinukės turi arba duoda Wi-Fi'ų. Bet žinau, kad turi Wi-Fi'ų. Dėl KFC nežinau. Gal ir turės jie. Bet mačiau, yra McDonald's. Tai Makas, man atrodo, tikrai turi Wi-Fi viešą. Na ir mes toliau judam link Westport. Iškip škandau. Ką pastebėjau McDonald'ose, bent čionai Zelandijai, beveik visur. Nu, ta prasme, taip kukliau išvystyta negu pas mus. Nu, yra dvi opcijas, kai užsisakai maistą, arba pats pasiemi, arba, nu, pasiemi skaičiuką ir tau atneša prie stalo. Tai jeigu tu pats pasiemi nuo tiesiai, nu, nuo prekystalio, tai nėra ekranų, kaip pas mus, kad lauki skaičius, kur tau, kol tavo ekranas iškris ir eini pasimti. O čia lauki, stovi ir klausai, nes čia visi riekauja ir sako skaičius 92, 93. Žodžiu, turi klausyti, kada tavo išauks numerį ir eisi pasimti maisto, tai jo. Tas taip čionais pas mūsų to nėra senai. Sam sulaukiu skaičiukų ir viskas, o čia ne. Čia nežinai, kada tavo iškris, tai žodžiu, arba turi stovėti šalia ir klausyti, arba tiesiog kažkur sėdėti ir vis tiek klausyti, kol tavo pasakys skaičių, tai jo, čia taip iškim. Nelabai. Šitas išvystyta, nėra ekranų McDonald'e. Tai purškia, tai nepurškia. Ksio, oras būtnas. Be sporto rytoj pasieksiu. Šiandien jau nespėsiu. Savo važiuoju keliuku. Žiūriu, laundromat and showers. Ir aš tai galvoju, eik tu savo. Kaip tik šiandien planas buvo surast dušą tiesiog. Skalbyklą su dušu? Ką? Ir žiūriu, štai va toks pastatėlis. Nu, okei, galvoju. Duris adaros, visiškai buvo. Nu jo, tai prasme, čia viskas aišku kaip ir. Galvoju, nu okei, žiūrim, kas su dušais. Žiūriu. Pum. Ir mokėti čia nereikia. Pasibandžiau, šiltas vanduo yra. Let's go. Tiesiog iš oro. Staliukas koksai. Elektra. Čia bliamu ir palapinė nusimest galima. Ne, dar diena. Gerai, šoku į dušą. Jėga. Na jau. Numečiau svorio. Nežinau, kiek sviriu, reikės po kelionės pasisverti. Užsidėjau paskutinius švarius rūbus, tai dabar turbūt skalbykla bus Wellingtone. Turbūt, kad Wellingtone, aš tai galvoju. Per Google Maps'us tai ten tiesiog traktuoja kaip top stop laundromatas. Bet matomai va ir turi opciją dušo. Pasižiūrėjau daugiau tokių, nu, top stop. Zelandijoje nėra, čia turbūt tik toksai nišinis.
skalbyklą. Nes kiek mačiau skalbyklų, tai niekas neturi dušo. O šiaip labai patogu būtų. Kol tau skalbėsi, gali pats į dušiukį šokti. Realiai iš dušų išlendi. Dar išsidžiavini rūbus. Džiovykliai ir visiškai pat švarus rūbai, visi švarus. Bet šitas pirmas toks kartas, kad būtų ir skalbimo, ir džiovinimo mašinos, ir dar dušiukas. Kitas keliautojas. What's up? Hi. Where are you going? To north. And you? Going now. What's your name? Mac. Mac? Mac. Otis. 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 Where are you from? Auckland. From Auckland? Mm. I started from Mangawai. Mangawai. Yeah, Mangawai, a bit north from Auckland. Yeah. So I started in the beginning of March. Come off. Beginning of March? Yeah, so almost 3 months on the bike. Do you hold that all the time like that? No, usually in my case. So you started from Auckland? Auckland, well... I've done a lot of touring, but this one, to be honest, I started from Nelson. Okay. So, yeah, so I've just done the Heafy track, and that was amazing. I trapped it when I was young, you know. So now they've opened it for bicycles in the winter. I thought I'd do it, so there's not that many people in it. Yeah. It really, really is good. And these, so I did a lot of touring like you in this sort of bike. Yeah. But then, you know, as you get older, you realise there's lots of tracks now that are opening in the bush. Mm-hmm. So I try and get off these main roads as much as I can. Mm. So basically going in the bushes, off-road? Yeah, mountain biking, but not really hard mountain biking. Yeah. I mean, I should really, you know, get... So it's still too much loaded, the stuff. You see the mountain bikers now, they don't carry much. Mm. These are my original touring bags. These are about 40 years old. Crazy. Are you still waterproof? Yeah, yeah. Oh, yeah, they are really. But the tent's not. Yeah. And yeah, your Surly are good. I was thinking about a Surly. I saw a guy riding a Surly with these on them. Rock Shop. Yeah. On the front. Yeah, these don't have it. No. But I like that. Yeah. It's more tough bike. Yeah. Where are you from? Lithuania. Oh, right. Lithuania, yeah. I'd love to do more biking in Europe. Mm-hmm.
Yeah, I get a bit bored with New Zealand. Yeah, I mean, 4 years bored for me is like amazing. It's amazing, yes. So are you on your way back up again, way north? Yeah, so basically the goal to reach the northest point, yes, by west coast. Because from Mangawhai, I was going down by east coast. Yes, yes. Till I reach Stewart Island. Wow, you went to Stewart Island? Yeah. Sure, you're king. Right. And then right now, yeah, rising up to the north by west coast. So. Yes, well, that's a good way to do it. Yeah. I should be on something in end of July or beginning of August. Mm-hmm. What's your next country? Not sure. Not sure. Will you take your bike overseas with you? Yeah. Mm. Yeah, I brought it from Lithuania. Oh, all right. In the box. I guess in New Zealand would be a bit difficult to get, certainly. Oh, no, no. They're no? readily available. Yeah, I've seen them a lot. Mm. Hmm. Yeah, this is the second trip for the Stewart. The first one was for this bike around Indonesia. Yes. 2 years ago. So, yeah, that was around 10k kilometers. And around New Zealand should be around 8,000. Something like that. Right. You're keeping a record of it all on your camera. Yeah, I'm trying. Trying some bit. Film a bit nature and sometimes people. Yeah, yeah. Oh, well, I better let you go. Yeah, me too. Yeah. I'll just go. This car's gone. Yeah. Okay. See you, Otis. Yeah. Yeah. Good luck to you. Bye. Yeah. See ya. Nu, tokių keliautojų sutikti retenybė, ypatingai šiuo sezonu ir ypatingai šiame kelyje, vakariniai pakrantėje, čia unikumas. Jo, nieks šiuo sezonu nekeliauja, visi laukia vasaros, nu, arba kas yra mūsų kalėdos, žiema, tada čia pilno turistų. O dabar... Empty road. Nors ir čia skaitos kaip ir autostrada ir pagrindinis kelias, bet mašinų tikrai pavieniai. Tai labai smagu. Gal ir oro, iš blogo oro išvažiuosiu, matysim. Puna kaikiai. Čia naes taip pat yra mano vienas pažymėtas lankytinas taškas. Vadinasi Pancake Rocks arba blynai akmenys. Arba akmenų blynai. Jo. Nu, aš skaičiau, kad verta pamatyti juos. Visa šalia. Varum. Panašu, kad ne aš vienas šiandien atvažiavau jų pamatyti. Akmenukų. Jokių šunų, bauda $800, jokių dronų $800, bet dronai jeigu nėra autorizuoti. Bet ženklo, kad palapinę statyti nebuvo. Galiu visur palapinę statyti. Ne, ir bet kas čia trukdo man palapinę pastatyti? Bum, su tokiu vaizdeliu, ką? Epic. Bum. Wow. Fainas keliukas. Pritaikyta viską neįgalėsiams, jeigu reikia. Nu jo, jie čia pasistengia tokiose vietose. Gražiai. O, geras.
Tai gerai atrodo. Ir čia daužas žiauliai stipriai. Čia jau tako pabaiga. Fainai, fainai. Gerai atrodo. Taip. Galingai. Kai mama klausė, kiek nori blynų, tai va, tiek parodai. Prasukom ratuką dar. Nes išlysiu pro kitą pusę. '87 atidarė šitą taką. Buvo ženklas, kad... A, jo, čia jau negalėsim neišėjus. Nes laiptukai yra. Kojos dar jaučiasi, bet jau geriau nuo ledyno. Search pool. Wow. Stipriai, stipriai. Čia dar daugiau blinelių. Geras. Jo, ką gali vanduo padaryti. Tai aš įsivaizduoju čia blogo oro per stiprų vėją, kaip tas vanduo daužo tos akmenis. Šiandien tai čia vėjo beveik nėra. What do you see? Čia taip. Geras. Nu rimtai, čia kaip indėno veidas. Geras, rimtai panašu. Blynai iš lieto yra valgomi. Vėjo, lietaus ir vandenyno kiekvieną dieną. Ja, turbūt po kelių tūkstančių arba po kelių milijonų metų jau turbūt čia nebeliks, arba atrodys viskas visiškai kitaip. Nu viskas, pusė šešių vakaro. Blynų dar nevalgiau. Bet reikia pradėti galvoti, kur miegot šiandien. Kai akmenukas kabo. Užsiputoja kita turistė moteriškė. This is walkway. Čia negali būti dviračių. Čia tušias takas. Ir nebuvo ženklo, kad negalima dviračių. This is walkway. Išprotėja. Jeigu pusę tako galima, negalėsim su vežimėliu važiuoti, tai dviratis negali? What's the difference? Vežimėlis turi du ratus ir aš turiu du ratus. Jis irgi gali greitai lėkti, jeigu turi motorą. Nu. Greičiau negu aš ant atako.
Nusukau nuo pagrindinio kelio. Čia irgi ženklas buvo užbrauktas. Camper vanas, no free camping. No camper van camping, nu žodžiu. Automobilis užbrėžtas buvo. O tamsta greit. O čia irgi jokio dviračio. Nu va ir pravažiavus 10 metrų visa gražiausia pieva. Wow, kokia siena, spūdinga. Pagal tai, kaip ką jie rašo ant ženklų, kad dviratis niekoja tako kokybę. Todėl jie draudžia dviračius tokiuose takuose. Tai čia man visiškai nesuprantama. Nu, tai ten ir nevažiuosiu, kur neleidžiu su dviračiu. Čia prie soliuko pasistatysiu palapinę ir permiegosiu. Tušiai aikštelė, išmirė. Žiema. Nu, bus gerai. Dar užsakau iki čianais bariuko tokio pasišildyti ir vėl grįžau. Jo, turbūt reikėtų ateityje žiūrint toliau truputį nuo miesto ar kaimelių stovyklaut, nes čia panašu esu savo tom taisykliam. Nelabai mėgsta nei dviratininkų, nei stovyklautojų. Nu, yra kitas tipo free campingas, bet čia gal už 15 ar kiek kilometrų. Bet tokiems ženklams yra šioks toks išsisukimas. Tiesiog, jeigu pagauna, sakai, kad važiavai naktį, pavargai turėjai stot palsėti ir, ką žinau, niekur nematei, kur apsistoti, tiesiog šiandien atvažiavai ir viskas. Nes dėl to sustot palsėti, nu, kas liečia automobilį, jie negali tau skirt baudos, jie gali perspėti. Mano atveju, kadangi aš neturiu valstybinių numerių, tai tiesiog dviratis ir palapinė, tai ir šiaip jiems būtų sudėtinga nubaus mane, nes tada turėtų prašyti mano dokumentų ir panašiai. Kai eina kalba apie automobilį, tai jie tiesiog nufotkina valstybinius numerius ir paskui baudą atsiunčia. Tai vat, tas va, pasakymas, kad turėjau sustot palsėti, pamiegot, tai gali išgelbėti, išvengt baudos. Mano atveju, tai čia geriausia atveju turbūt tik perspėjimą duotų ir tiek. Nu, aišku, sunku pasakyti, bet įvertinant sezoną, tai čia klausimas, kas dar atvažiuotų iki manęs. Bet šita gan populiari vieta, tai manau rytoj ryte neužsibūsiu ir kelsius biškį anksčiau ir išvažiuosiu. Šiandien blogi skaičiai, 8-7, kiek čia sukilimo, nedaug, 5-kiam, 8 vakaro. Lysiu palapinį ilsėtis. Už poros dienų įvažiuosiu į mišką, gūdų mišką, kurį turėsiu prakirsti. Maždaug tas gudumas toks pat, koks tai ir būtų tame kalne, kur aš praleidau, kur turėjau 29 km daugiau mažiau stumtis dviratį. Tai čia bus ne 29, o 71. Gera ta žinia, kad visas takas pakankamai pritaikytas žmonėms ir nėra labai kažkokių akmenų, o takas pakankamai gražus, sukilimo irgi bus, bet jisai taip žymiai patogesnis atrodo. Ir galima ir su dviračiu jį gal ne visur praminti, kažkur gal reikės ir prasistumti, bet sąlyginai, manau, didžią dalį bus galima lietai praminti tą taką. Tai tas laukia už kelių dienų ir manau, to atkarpoju galiu strikti kokiam porai dienų. Tai žodžiu, bus įdomu, paskui rytoj gal ar poryt plačiau parodysiu ir papasakosiu apie tą taką, čia jis šiauriau truputį. Tai bus fainai, bus tokia biškia egzotika. Nu, aš uždedu ant balnelio maišiuką ir lendu į vidų. Tai ačiū, kad buvot, blynai pamatyti. Dušas gautas, sutiksime rytoj. Čiau.